Jeigu taip vienu žodžiu šiandien, nors laimė netikiu krepšinį ir visame kame, tikiu juodų darbų, kontroliavimu ir visų kitų, bet po truputį pradedu tikėti. Šiandien pritrukom truputį sėkmės. Pritrukom. Sėkmės ir aišku žaidėjų rotacijai. Tai tikrai, tikrai taip. Tiek, sakykime, tiek Vaidas Šepukaitis, tiek Arvidas Šikšnius, vieni mūsų, nu kaip čia, protų patyrę žaidėjai. Tai tam tikrose situacijose jau labai trūko, aišku, ir Marius Runkauskas grįžo po temperatūrų visų iškart į rungtynės, šiaip dėkingas iš viskas žmogus atėjo. O Kenny Gainsas dar lėktuvė, manau, dar Amerikoje vieną koją, tai tam dar jam. Vėlgi, tai tokia šešiesia žaisti sudėtinga su rytu vis dėlto, kaip bežiūrėtum. Bet, aišku, smagu buvo tai, kad mes šiandien vėlgi neklydom kvailai, tai buvo 9 klaidos, tai tikrai solidu, jau 3 rungtynės laikom iki 10 klaidų, tai kas susitarė, tą darom. Kamuoliai beveik mes su rytu kovoje išlaikėm tą tempą, o metimai. Jeigu taip patvirau, tai mes šiandien tokią strategiją priėmėm, kad rizikuosim nuo Satono. Nu, darysim šią žvaigždę. Padarėm, bet išmykis pataikė 6-5 tritaškai. Galėjo, nu kokie 6-3 bent jau, 6-2, taip tikėjomės, kad bus 6-2. Nu, bet jis fantastiškai pataikė iš tikro. Tai, bet negali pykti, net ir su šita strategija mes išlaikėm Lietuvos rytą iki 80 taškų, kai jie meta 10 taškų daugiau. Tai manau nebuvo blogai, tikrai nebuvo kova, sakau, ko trūko, jau minėjau, tai dėkingas vyram tikrai atidavė, tas atsidavimas puikus. O aišku, rytas yra rytas, stipri komanda, geras treneris ir tikrai su jais nelengva kautis, ką čia kalbėti, mum jo labai. Bet man smagu, kad mes buvom visas rungtynės išlaikę, išbuvom arti, kaip sako, jie jautė, kad mes šalia kvepuojami nugarą, tai tik tai gaila, kad truputėlį, nu va, kaip sakau. Saša Zacharovas mūsų metikas, laisvas meta, nepataiko. Arba ten toks, kad ir Tomas Dimša prametė, ar dar kažkas, nesvarbu. O jie tokius per rankas nelengvus metimus. Tai va, tai jie turėjo toj, sakykime, šiokią tokią sėkmę. Savo pusėj, su tuo juos ir sveikinam. Pastarojimu, tu Razevičius atrodo ir prasijas. Jo, dėjimas, aš manau, bus vienas iš sezono metimų, dėjimų, kaip pavadinsi, buvo galinga. Tikrai, ką jis daro. Bet jisai po truputį eina į priekį, kaip ir minėjau, ant naujų metų naujokas pradeda, gauna laiko dabar, aišku, vieną dar, kad neturim žaidėjų, tai pas jį tikrai nemažai laiko, jis kažką tai tikrai nuveikia aikštelį ir žiūrėjusi už. Čepukaitis patempė čiurną, o tai va, beveik išvakarėse, tai tokia, vėl tokia sėkmė truputį nusisuko, o Šikšnius turi truputėlį su kelių problemas, tai va, jau jam negalima buvo, jis praeitas rungtynės žaidė su Klaipėda, su nuskausminamis, tai jau nebegalėjom rizikuoti dar antras rungtynės, leisti, kad jis visiškai susivarytų tą kelią, tai tikiuosi, kad jis atsigaus ant kitų rungtynių. Abudu atsigaus ant kitų rungtynių. Mums jų labai trūksta, aišku, žinoma. Ir sveiku, aišku, Runkausko su Kenny Gaines. Tiesiog reikia, komandai reikia turėti, nu, norėtųsi 10 žaidėjų, ne 6. Labas vakaras. Pirmiausia, ačiū fanam už tokį palaikymą. Tikrai smagu, kai išvyko jauti tokį užnugarį. Antras dalykas, gynyboj, kur didelį labai tokį pointą užsidėję buvom apie kamuolius puolime, matėm Juventuso paskutinės rungtynės ir su Neptūnu, kurie praktiškai laimėjo rungtynės dėl to, po to antro šanso taškų. Ir tikrai čia galima pagirti žaidėjus, Gebenas išėjo su nuliu, tokių buvo rungtynių, pasiima po kelis tuos kamuolius, tai Radzevičius paskutinės, 6, irgi išėjo su nuliu, tai čia šaunuolė. Tai gynybai gal tas mūsų noras agresyviai žaisti pasireiškė blogais dalykais tokiais, kad mes padarėm klaidas, paleisdami žaidėjus į jų stipres rankas, nepasikeisdami, kur pasikeitėm ir tą tokį 10-15 taškų tokių gavom, kur baudas padarėm nereikalingas, tai čia daugiau, tai noriu vyrus tik pagirt, o puolime viskas gerai, ką jie darė treniruotėse, kaip ruošėmės, kuriuose situacijose atakuoti, patakavom, tikrai gerai dalinomės kamuoliu. Tai tiek.
Treneris šiandien atsakomas trečiame kelinyje tiesiog sprogo rezultatyvumu, 13 atrodo taškų būtent pelnė per tą ketvirtį. Ką jums duoda toks žvėriškai rungtyniaujantis tam tikromis atkarpomis Satomas, kuris būna ir paliktas gynyboje varžovų laisvas prie tritaškio linijos, ar tai pataikymas? Na, tai manau, krepšinis yra paprastas žaidimas, jeigu tu esi laisvas, turi pataikyti. Tai daug kas rizikuoja su juo, kad nepataikys. Jis dirba treniruotėse, jis tuo dalyku, žinom, tas vietas, iš kurių jis pataiko. Taip kad, nu, nežinau, čia vėl, esam komanda. Tai gerai, jisai vienam ketvirtyje davė tą impulsą taškais, tritaškiais, energiją, vėl, kitą atkarpą, kitą žaidėją sužaidė gerai. Taip kad esam komanda, kur mes nesam priklausomi nuo vieno žmogaus, taip kad reikalinga visų indėlis. Artiomas Parachovskis šiandieną neatrodė taip ypatingai gerai, kokį mes jį matėme per kelias pastarąsias rungtynes, ar jis dar jaučia lygos poveikį? Nu, neturėjom to labai daug laiko, davėm jam pailsėti ir į daktarų rankas pusantros dienos. Norim, aišku, ir duoti ir tą krūvį, ir žaidybinį, kad ir į tą formą žaidybinę įeitų, nes vis tiek jisai buvo ilgą laiką nežaidęs. Taip kad viskas čia kartu susideda gal ir... Ir kad tokios buvo jam gal prastesnės rungtynės, bet... Atrodo, artimiausiu metu jūsų rotacija dar didesnė bus, ar ne? Margiris Normantas jau matėme apšilinėję su komanda. Kada jis bus įpintas į rotaciją ir Kriso Kreimerio kada galima sulaukti? Margiris su Krisu dirba individualiai su treneriais, jau ties krepšinio elementais. Taip kad čia jų vėl reikia tą fizinę būklę privesti kuo geresnę, ir Margeris ir Krisas po truputį pradės būti traukiami jau pirmadienį į rotaciją treniruotėse. Taip kad dalį treniruotės pradės daryti, vėl mes, kaip sakau, gyvenam nuo dienos iki kitos dienos, žiūrim, kaip yra jų, kaip jie jaučiasi ir kokia jų yra tas feedback. Taip jau išėjo, tvarkaraštį sudėliojo ir Karaliaus Mindaugo turės turnyro tvarkaraštį sudėliojo, kad su Juventus komandos susitiksite labai daug sykių per mėnesį, paskaičiau gal 4 kartus su šiomis rungtynėmis. Kaip įsivaizduojate, kokios ateityje gali būti kovos su tokia kovinga komanda kaip Juventus? Tokia pati bus, manau, ta kova, ir kiekvienos rungtynės bus nauja istorija, taip kad čia svarbiausia su jais žaidžiant reikia turėti labai gerą koncentraciją ir labai gerai komunikuoti. Jis žaidžia daug situacijų su nugarinėm užtvarom, kur reikia žinot, kada pasikeisti, kur pasikeisti, turi savo braižą, išnaudoja tas situacijas ir šiandien mus nubaudė keletą kartų, taip kad, nu, vėl čia, manau, šiuo metu LKL tu gali laimėti prieš visus, gali pralaimėti irgi nuo bet ko, jeigu tik atsipalaiduosi ar išeisi nesusikaupi. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.